Labas vakaras. Eteryje jūsų dėmesį į darbą pradeda Dzūkijos televizijos žinios studijoje. Dirbu aš, Vaidas Praspaliauskas, ir kviečiu jūs prie televizijos ekranų. Na, o dabar trumpai apie tai, ką matysite jau visai netrukus. Netrukus matysite. Šių metų pabaigoje tikėtina apskrities ligoninėje jau veiks naujas magnetinis rezonansas tomografas. Tai jeigu viskas vyks sklandžiai kaip ir suplanuota, tai kad šių metų pabaigoje žmonės jau galės naudotis mūsų ligoninės paslaugomis. Opozicijos lyderis apie prabangų Rotušės laikrodį teikiamas tas pačias vicemerų kandidatūras ir pramonės parką. Net girtas indėnas taip nesiauktų. Ta prasme, kai elgiasi mūsų meras su savo komanda. Alytaus miesto savivaldybėje 12 dailininkų tapybos darbų paroda. Ateityje tarsimės, kad bent du kartus per metus tokią kamerinę parodėlę surengti. Alytaus apskrities ligoninėje jau kuris laikas nėra veikiančio magnetinio rezonanso tomografo. Dėl šios priežasties paslaugos gyventojams tenka važiuoti į Vilnių ar Kauną. Tiesa, geroji naujiena, jog jau įvyko pirkimo procedūros ir sėkmės atveju įsigytas naujas tomografas darbą pradės jau šių metų pabaigoje. Alytaus apskrities ligoninės pacientai jau kuris laikas neturi galimybės naudotis magnetiniu rezonanso tomografu. Tenka vykti į Kauną ar Vilnių. Pirkti naują tomografą buvo nuspręsta po beveik 2 metus trukusių diskusijų Alytaus miesto taryboje. Daugiau nei 1 milijoną eurų kainuojanti įranga iš savivaldybės biudžeto lėšų bus įsigyta iš perkamosios nuomos būdų per 7 metus. Šiais metais buvo Alytaus miesto savivaldybės taryba nusprendusi priėmė sprendimą į ligoninę įsigyti magnetinį branduolinį tomografą. Ir skirtas finansavimas apie 1 milijonas eurų ir buvo paskelbtas viešojo pirkimo būdu konkursas, kuriame norą dalyvauti pateikė 2 įmonės. Na ir kokie rezultatai? Apie rezultatus dar kalbėti yra per ankstoka, nes vyksta dar konkursas, todėl mes daugiau pasakyti nieko kaip ir nebegalime. Bet viena įmonė atkrito. Taip, kadangi tai buvo per didelę kainą pasiūlyta. Miesto savivaldybė naująjį Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninės pacientams reikalingą magnetinio rezonanso tomografą greičiausiai turės pirkti iš vieno tiekėjo. Paskelbus naujos įrangos pirkimo konkursą, pasiūlymus pateikė 2 įmonės, tačiau vienos jų kaina buvo per didelė. Šiuo metu paslaugos netikimos, kadangi senasis tomografas yra išmontuotas, parduotas aukciono būdu, o kadangi tai yra paslauga planinė, todėl žmonės gavę siuntimus turi teisę rinktis kitas asmens sveikatos priežiūros įstaigas, kurios teikia šią paslaugą. Kol kas dar analizuojama, vertinama, ar siūloma įsigyti įrangą atitinka pirkime nurodytus reikalavimus. Tai jeigu viskas vyks sklandžiai kaip ir suplanuota, tai kad šių metų pabaigoje žmonės jau galės naudotis mūsų ligoninės paslaugomis. Senasis tomografas aukcione parduotas už 24 tūkstančius eurų. Daina Baranauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Opozicinės socialdemokratų frakcijos miesto taryboje pirmininkas Jurgis Krasnickas viešai prabilo apie nerimą keliančius faktus. Ketinimus pirkti kone 100 000 eurų vertės Rotušės bokšto laikrodį, 100 000 išvežant durpes iš pramonės parko sklypų ir apie kitą savaitę vyksiančio tarybos posėdžio metu teikiamas tas pačias, kiek anksčiau atstatydintas vicemerų kandidatūras. Alytaus miesto savivaldybės tarybos opozicinės socialdemokratų frakcijos pirmininkas Jurgis Krasnickas, artėjant Rugpjūčio 30 dieną vyksiančiam tarybos posėdžiui, nutarė viešai prabilti apie keletą jį neraminančių faktų. Pirmasis – viešai mero darbotvarkėje paskelbta, kad į vicemerų postus bus teikiami atstatydinti vicemerai Tautvydas Tamulevičius ir Valė Gibienė. Jeigu taryba išreiškė savo valią, pasakė slaptu balsavimu, kuris yra, manau, sąžiningas ir padorus, ir pasakė, kad jie nepriimtini, tai meras neturėtų būti susispyręs neįvertinsiu kaip kas, bet atsižvelgti į žmonių nuomonę, į tarybos nuomonę ir taip toliau. Ir tuo, tai čia man tai, pavyzdžiui, yra asmeniškai spjūvis į veidą. Ir aš labai nemėgstu, kai man spjauna į veidą. Tai šiuo atveju aš atvirai sakau, aš manau, kad meras elgiasi blogai. Kita pusė, neišaugo meras, manau, iš generalinio komisaro, iš komisaro, ta prasme, Kiaunaičių ir mero jis netapo.
nes čia reikia biški ir diplomatijos ir visa kita, jis susispyrusi maždaug bando įvairiais būdais ir metodais pasiekti savo. Aš gerbiu žmonės, kurie turi nuomonę, turi požiūrį į gyvenimą, bet negaliu gerbti žmonių, kurie negerbė kitų žmonių. Tai Omeras yra toks, jis myli save ir savo artimiausius žmonės. Tai požiūris vienareikšmiškas. Balsuoti už gerbiamą Tamulevičių ir gerbiamą Gibienį aš niekaip negaliu. Ir mūsų frakcija tikrai nebalsuot, galiu drąsiai pasakyti. Tai aš noriu pasakyti gerbiamą merų atvirai ir miestiečiam, įvaizdis ne viskas, darbas viskas. Meras tapo meru tik savo įvaizdžio dėka, jis buvo nieko nenuveikęs. Tai tie visi gerbėjai, kurie labai, kartais aš girdžiu, kad atsiliepia labai teigiamai, aš kaip paklausiu, ką meras ir jo komanda padarė miestui, kad mes galėtum pasidžiaugti, iš karto užsičiaupė. Bet jeigu jau nesugeba sutvarkyti miesto Rotušės aikštės ir kiek laiko stovi nusilupę ir nesugeba užklijuoti, nu tai įvaizdis man šiuo atveju irgi įvaizdis nekoks. Jurgis Krasnickas sako, jog jį glumina iki šiol nenuimtos buvusių vicemerų lentelės su pavardėmis ant jų buvusių kabinetų. Čia daromas tam tikras spaudimas ir demonstruojamas pasitikėjimas savimi, kad aš vat nusprendžiau ir jie bus. Tai aš dar kartą pasakau, tie gerbiami mano kolegos, kurie ir slaptam balsavime, balsuos, kiekvienas turi savo nuomonę. Ir aš kiekvieną nuomonę gerbiu. Bet tikriausiai nei meras, nei tie, kas balsuot gali už tuos žmonės, kurie, jeigu taryba išreiškė valią ir balsuos vėl už tuos pačius, tai mano supratim, jie patys savęs negerbė ir neverti būti tarybos nariais. Tai mano toks požiūris, tuo lentelės nesugebėjimas nukabinti, tai ką galima, jei jaukiuosi, jeigu per tiek laiko nesugebėjo lentelių dviejų nuo durų, tai gali daugiau nuveikti miesto šitą komandą su meru priešaky. Opozicinės frakcijos pirmininkas akcentavo, jog jį pasiekė ir visuomenės nuogąstavimai dėl ketinimų pirkti kone 100 000 eurų kainuosiantį Rotušės bokšto laikrodį. Taip pat jam apmaudu, kad šios kadencijos metu nuo Rotušės bokšto prapuolė savivaldybės vėliava. Taryba buvo kažkada išreiškus valią, kad to nereikia. Yra daug svarbesnių vietų, kurias reikėtų investuoti ir padaryti miestui kažkokį tai žingsnį. Nu, sakykim, kodėl Dainų slėnio gešo laiko negalima buvo, sakykim, sutvarkyti, kad žmonės atėję galėtų ten, negi visi aš vis nekartą esu sakęs ir būdamas mero tą ruošiausi padaryti, ta prasme, bet nesuspėjom aišku, bet yra ir vizija viskas, ir susitvarkyti, kad žmonės galėtų atvažiavę, pavyzdžiui, Sekepšą Šuiką, pabūkti yra morė, normaliai, kad atsisėsti ir taip toliau, taigi netokios didžiulios investicijos, vat už šitą kainą, kurią bando sukišti laikrodžiui, tai nesunkiai tai padarytų. Kitas dalykas, kiekvienas gerbiantis savivaldybė Rotušės bokšte, čia gali Tamulevičius, vicemero tėvelis klykauti kiek nori, kad čia maždaug socdemų vėliavėlių reikia. Tai aš manau, homo sovietikus gali nesuprasti, kad kiekviena gerbianti nepriklausoma valstybė turi savo vėliavą, o ir kiekviena savivaldybė, tai jeigu nuvažiuoju Europą ar aš nuvažiuoju be kurį miestą Europos Sąjungoje, tai bokšte kabo visų pirma, tai kabo tos savivaldybės vėliava. Čia maždaug kaip pasityčiodami pakabino prie durų, geriau prie durų negu nieko, bet iš principo jinai tikrai niekam neužankščiatė tą vėliavą ir aš manau reprezentavo miestą. Opozicijos lyderis teigia, jog nerimą kelia ir 100 000 eurų investuojamų į durpių išvežimą iš pramonės parko. Atiškasi durpės, tai aš jis kokiu, tai yra įrašas, galima pasiklausyti, sakiau, dabar galiu pakartuoti, kas suskaičiuos, kiek išvežta, kiek kur nuvežta ir kur padėta. Ir jeigu investuotojas iš pirmo ateina, nu, suprantu, jis ateina, gal pareikalauja ir taip toliau, bet paskui be jokių motyvų paklausyti, kodėl išeina, kodėl čia taip vyksta, niekas negali pasakyti, o investuoti be 300 000 eurų, 280 su kapeikom yra 1000 eurų, tai čia didžiuliai pinigai, kurie mano supratimu išmestai, nes jeigu atėjus kitas, galėjom ten tos durpės, kai gal durpės vėl reikės atvežti, tai suprantat, va taip tvarkomasi, nu joks ūkininkas, net girtas indienas, taip nesiauktų, ta prasme, kai elgiasi mūsų meras su savo komanda ir ta prasme, miesto labui. Daina Baranauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus miesto savivaldybėje atidaryta 12 dailininkų darbų paroda. Neužmirštas menas iš dailininkų palėpių.
Alytaus miesto savivaldybės pirmojo aukšto erdvės papuošė 12 dailininkų tapybos darbų paroda pavadinimu Neužmirštas arba užmirštas menas iš dailininkų palėpių. Šioje erdvėje pirmą kartą bendra šių dailininkų paroda, kurioje eksponuojami įvairių žanrų ankstyvieji arba dar niekur neeksponuoti menininkų darbai. Atidarymo vakarą parodą pristatė jos organizatorius ir Ado galerą įkūrėjas Adolfas Klastaitis. Kaip pasakojo pats parodos rengėjas bei tapytojas, mintis surengti tokią parodą kilo visai netikėtai. Mintis atsirado netikėtai, taip vienas draugas, kolega toks Evaldas, sako, davai iš kažkokių palaipių surinkam ir mes greitai sukūrim pavadinimą, tai yra užmiršto meno arba neužmiršto meno iš dailinkų palaipių parodėlė, tokia kaip mugė, bet mes jų pririnkom daug. Ir bandėm dailininkus pakalbinti, kad vis tik atitiktų tą pavadinimo dvasę, tai yra užmirštas, tai sakykime, arba nerodytas, seniai jau kur yra, kur būna, kad dailininkai tiesiog nenori su juos skirtis ir pamanyti juos kaip nors ištraukti, parodyti visuomenį. Ir taip ir įvyko, ne visi pataikė, kaip ir paprastai visada sunku į koją pataikyti, kai daug eina, tai ir šito atveju viskas taip atsitiko. Ir netikėtai savivaldybė pasiūlė, kad kažkokią ekspoziciją reiktų surinkti, vėl ta pati mintis po to pačiu pavadinimu. Nori, nenori visus dailininkus, kurie sutiko rodyti savo darbus šitoj vietoj ir pakvietėm. Čia yra 12 dailininkų iš Birštono, iš Druskininkų, dėje šiandien negalėjau atvykti, nežinau, čia tokiam trumpam laikui. Tai va, ir viskas. Jiems dėkingas, kad jie sutiko mus priimti. Ateityje tarsimės, kad bent 2 kartus per metus tokią kamerinę parodėlę surengti jie miesto, reiškia, tai mūsų vilties pastatui gyvenimo šiam pastate. Meno mylėtojai šių tapytojų kūrybą galės pasigrožėti iki rugsėjo 4 dienos. Vilmas Labačiauskienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Netrukus žiniuose kriminalinių įvykių apžvalga. Rūpiučio 22 dieną Druskininkų Šilo gatvėje įsilaužus į vyrų priklausančios sodybos ūkinį pastatą, pavogta žolė apie vieštil, benzininis trimeris, apsauginis šalmas ir trimerio petnešos, nuostolis 300 eurų. Rūpiučio 23 dieną apie 8 valandą 20 minučių, prie Nūrojo Nestakliškių kaime degalinės teritorijoje, neblaivus vyras vairuojantis jam priklausantį automobilį Audi 100, buvo sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Apie 17 valandą Varėnos rajone, kelyje Puodžiai Žilinai Užtilčių kaimo ribose, sustabdžius automobilį Forancer, kurį vairavo vyras, po vairuotojo sėdynę rastas ir paimtas plastikinis maišas su 2 plastikiniais indais, kuriuose įtariama buvo nelegalaus alkoholio distiliato. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Estijoje surengtos tarptautinės šaudimo iš lanko varžybos. Jose iš viso dalyvavo per 200 sportininkų beveik iš visos Europos. Plačiau apie alitiškių pasiektus rezultatus netrukus. Estijoje ir Kavandžio mieste paraužė tarptautinės šaudimo iš lanko varžybos. Tarbegalės dalyvių sulaukta ir Alytaus žaliojo lanko klubo atstovų. Olimpinių lankų moterų komandinėse varžybose nenugalima buvo patyrusių Kristinos Abramaitytės, Paulinos Ramanauskaitės ir Ingos Teminskinės komanda. Po labai įtemptos finalinės dvikovos ir papildomų šūvių, žaliojo lanko komanda iškovojo aukso medalius. Taip pat dar vieną medalį Inga Teminskinė pelnė individualiose varžybose, kur po papildomo šūvio finalinėje dvikovoje šį kartą jį laimėjo sidabro medalį. Lietuvos lankininkų federacija siekia sudaryti sąlygas jauniems ir perspektyviems lankininkams dalyvauti svarbiausiuose tarptautiniuose čempionatuose, kas smarkiai prisideda prie sportininkų motivacijos. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Šį vakarą tiek. Dėkoju, kad žiūrėjote. Netrukus žiniuose orų prognozė. O na, o jums linkiu gražaus savaitgalio. Rubriką remia su mani TV. Naujos kartos Seagate televizija.
Šeštadienį orai išliks lietingi, protarpiais lis vietomis smarkiai. Daug kur pasitrankys perkūnijos. Per perkūniją kai kur galima tikėti škvalo iki 15-20 metrų per sekundę. Naktis bus šilta, bet dieną karštį pamiršime. Sekmadienį taip pat daug kur palis, vakarinių krypčių vėjas truputį nurims. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje 15, Kaune ir Klaipėdoje 16 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje iki 20, Kaune ir Vilniuje 21. Klaipėdoje termometro stulpelis pakils iki 19 laipsnių šilumos.